Laidą remia augalinis vaistas Padma Cirkosan. Sveikai kraujotakai. Laidą remia baltoji anglis. Palengvina pagirias. Balta geriau nei juoda. Ieškokite vaistinėse. Naktinis vaikų griežimas dantukais. Priežastys gali būti labai rimtos. Elektrostimuliacija kosmetologijoje. Kaip jį priverčia dirbti net pačius tingiausius raumenukus. Dovanų idėjos sveikoms kalėdoms. Visą tai sekmadienį 9 val. Ryte laidoje Sveikas žmogus.